Latvija! Čia yra venta ir ventos slenkstis. Jeigu tą slengstį galima pavadinti kriokliu, tai šitas krioklys yra plačiausias Europoje. Jo plotis yra 249 metrai. Aukštis vietom siekia apie porą metrų. Atrodo tikrai labai įspūdingai. Pavasarį, kai upė būna patvinus, į krantus išsilieja ir tampa 270-275 metrai pločio tas krioklys. Bet čia slengstis realiai, bet vis tiek atrodo taip belė kaip gražiai. Ką, einam į apačią? Einam, aišku. Ir va tas tiltas. Jo. Tai labai įspūdingai atrodo. Va tai ir venta Latvijoje, tai prašau. Nu, tiltas gražus. Tokia didelė. Ježikas, smilčių įpala. Kokį bunkerį įmą? Tai. Šalta darosi. Все? Ну ладно, вы здесь первый раз? Да, первый. Все. Ну тогда вначале немного расскажу о пещерах и потом пойдем дальше. И эти пещеры — работа человеческих рук. Эти пещеры не натуральные. Пещера частная собственность, принадлежит одной семье, и эта семья и выкопала эти пещеры. Начали копать примерно 200 лет назад, и вся общая длина 2 километра. Сейчас можно посмотреть около полкилометра. И пещеры копали 3 поколения, и эта семья, и сейчас хозяйка 4-е поколение. Ketvirtai kartai priklauso šitos olos. Здесь везде, ну да, мой фонарик не работает уже, здесь везде вы видите песок, да? Этот кварцевый песок очень-очень качественный, и этот песок была причина, почему эти люди начали копать. Дальше они этого песка продали, и из этого песка изготовили стекло. А эта семья так зарабатывала деньги, да? Потом здесь следует синяя, красная глина, да, это, да? А верхняя часть доломит. Но доломит очень-очень твердый. И 200 лет назад эти люди работали лопатами. И в то время сверха с лопатой они не могли выкопаться. Ну, например, в этом месте мы находимся 7 метров под землей. Да? И если там 4 доломит, ну, с лопатой трудно.
Не трудно, но невозможно. Да. И поэтому они копали как? Со стороны. Но как они работали, как копали, об этом я скажу немного попозже. Да? Если вы... Čia sakė, gėlių prikaišota ne dėl to, kad kapai, o dėl to, kad čia yra meilės salė ir tipolė ceremonijos vestuvinės. Vyrų laisvės kapai. Taip. Viskas iškasta rankom. Sulopeta. Bet kiek čia tų tuneliukų? Čia eitum be gido pasiklystum. Да. Здесь только вперед. И где-то там увидите, да? Хорошо. O kaip išgyvenat? Išgyvenam. Faina? Smagu girdėti. Bet ten gali pasiklysti belakai. Oliolio. Ne su tuo telefonu skambini. Pasiruošęs lipti bokštą? Tada pasiruošęs. Tokiem reikalam. Biški kreivas jisai, bet ką padarysi? Nenulūžk. Viršų pasiekėm. Pasiekėm viršų, užlipom į Knygos apžvalgos bokštą. Iš jo matas vat, tiltukas. Matas tas Ir krioklis. Plačiausias Europoje. Visur pilna žmonių, kadangi nors nežinodami, bet papuolėm į skraidančių žuvų šventę. Čiut pavyko tave. Varu, kaip gazelė. Nu jo, geltonoji. Geltonoji gazelė. Ganėtinai reta. Aš galiu išduoti pasakoti. Kokią? Man karšta. Oho. Brisi pati? Tai duok aš tave pernešiu. Man užstoji kelią. Mano herojus. Sargas. Vergas. Įmanoma ten praeit? Ką? O tai kaip? Kaip jos gražiai šokinėja. Na. Eik, ir kokios vyčkės dar visai. Nerealu, kaip mes čia taip pataikėm. Tarpekli įveikiai.
Duotas tie selepiukai. Ką, atvažiavom mišką, pažiūrėt kažkokių kaminų. Šakrosnės, o ne kaminų. Kur tas kaminas? Pažiūrėjau. Oho. Čia labai, žinok, užžėlė, viskas anoj pusėje būtų buvę paprasčiau. Nu gerai. Lipam, pažiūrėsim, kas ten. Truputuką prasibrausim artin. O gal ir pakliūsim į patį kaminą. Nu, čia labai nedaug informacijos radau apie šitą vietą. Čia yra buvusi kalkių krosnis, už kurios, čia va, kur yra pastatai, sovietmečių buvo padaryta putokšlio gamykla. Aš žinai, kas yra putokšlis? Šampanas. Burbuliukai. Burbuliukų gamykla čia buvo. Biudžetinis šampanas. Į kaminą nėra pro kur pakliūti, tik pro ten. Tik pro ten, o pro ten... Ai, va čia žiūrėk, lipta kažkieno. Skaitas reikia pabandyti. Tu paliptus pasistatei? Pasistačiau. Pats vienas. Ar radai pastatytus? Neradau. Stačiau, kol pastačiau. Statei, kol pastatei, nu šaunuolis tu. Nėra čia kur pirštų. Oi, va čia. Prišau. Padašį. Kur jos įkišti. Nori įlyst krosnin ir būti iškeptas? Duok, pafilmuosiu biškį tenai. Nelipk. Nu, tikriausiai. Su kokiom konstrukcijomis čia sutvirtintas visas. Čia va, įėjimas buvo. Iš kur žinai, kad užmūryta? Čia gal matau. A. Bet čionais aš nelipsiu, nes paskui bus nulipt labai nepatogu. Ir šiaip ten tai akmenys įdomiai labai kabaliuoja. Šalia parduotuvės čia vadinasi jisai. Smėlinos tokios nematytos net. Reiks nusipoti. Riedulys atriedėjęs. Kaip tau ten vaizdelis? Žuvis čia nešokinėja, bet vis tiek labai įspūdinga. Fotografė neįgrįsk tenai. Šansų. Kom tau nepatinka ta atrama tilta? Puikiai, tai patinka. Nu tai va. Labai rimta.
drąsiai gali eiti per tiltą. Kaip gražu. Bet kaip medžio šaknis, pasižiūrėk, prasiskverbia per tą suolą. Taip, tik tau. Trečias krioklys vienoj krūvoje, ne? Kapaliuoja eina, čia kaip visą laiką visur. Kaip atrodo medžio šaknis. Oho. Būtų gerai neįbristi upę netyčiukais. Ką tik tai vos ir neįvyko. Kaip medis auga tokioj uoloj, niekaip neįsivaizduoju. Papasako, kur dabar dar čia atvežiai. Prie kažkokių išraižytų uolų. Tai čia tos uolos vėl smėlio. Kaip ten buvom viduj. Kažkas panašiai. O jeigu bus urvai, tai aš pamiršau paimti pražiūrėti, kur tu man ką tik buvai sakęs. Tu turėjai ką tik suprasti, kad tai buvo pikdžiugiškas juokas. Pažiūrėk, o čia va kaip dar yra žemyn, matai? O, ir apžvalgos aikštelė. Taip apsižvalgom? Žinojai, kad jinai čia yra? Ne. Staigmena tada. Ei, dar čia pakankamai aukštai mes, ne? Hello! Netriukšmauk. Jo. Išgąsdinsi gyvūnėlius. Sraigyti žiūrė. Girdėjai, kai gegutė kukavo? Centų turėjai kišenį. Jeigu turėjai, tai gerai. Prižvanginai daug kelionių šiais metais. Ką išsiaiškinai, kas čia yra? Kuldiga. Iš Kuldigos atvažiavom Mars Kaban. Čia. Kur gyvena šikšnosparniai. Yra toks urvelis, peliukai. Na ir čia viską. Taip, čia bus uola. Ir tu nepaėmei prožektorėlio. Šviesimės telefonais, kaip visada. Tau buvo priminta. Aš matau tą grožį. Eik tu sau.
kaip man patinka tokios vietos. Hello. Nu, netriukšmauk. Žemyn lipti viskas gerai, bet kaip reikės atgal kopti? 9 milijonai laiptelių, kaip visada. Čia pažiūrėk kokia detalė. Čia dizainerė gamta pasidarbavo. Filmuoji kuo geriau. O tai čia kas per tos suolos? Kaip sakai? O tai kokios čia tos suolos? Nu kaip ir Latvijai rašė, Marso kambariai. Ne Marso. Tai koks? Nu ne Marso. Čia matyt kažkas gyvena. Tai aš tavo manimu turiu viską daryti. Ir fotkinti, ir filmuoti. Ten dar nueik krioklę nufilmuok. Medis verkia. Dar kokią meškutę galėtų pasirodyti, gauruotą. Būtų pilnas komplektas. Va, ir meška užropojo, kai stirną užvarė jisai ten į viršų. Aš tai eisiu ratu. Pamatėm daug žmogeliukų. Sakom, reikia juos aplankyti. Ir kas jie čia tokie bus dabar? Panašiai čia girdi kaip pėstėje saviukai. Mašinytė turi. Dviese sulindę važiuoja. Su motociklu nei vienas nevaro. Yra keli verčia. Kompiuteristai yra, nepergyvent. Aha, raganiai beveik. Ir mašinytė žiek turi, jie tam kokį čia Opelį. Latvijos krašto žinios. Sabilės naujienos. Jūs aplankėte Lėlių parką.
Kokie dar nematyti buivolai. Jautukai. Kaip įdomiai spalvoti. Nu, ateik. Na, mūksė. Ateis artin? Ateik. Myžniau, ką tu darai dabar? Žiūri akis ir myži. Ateik čia. Vis kažką randam pakeliui namo važiuodami. Neaišku, kada mes grįšim, kaip į kiekvieną kartą. Nu, negalim kitaip. Be neplanuotų, nesankcionuotų sustojimų. Jeigu pamatai va tokį daiktą, arba pamatai, pirmiausiai va tokį matai, paskui pamatai va tokį daiktą, nu, tai kaip nestos? Šito voveriuką iš ledynmečio filmuko. Oi, apsidžiaugtų jisai ją radęs. Arba čia to Barteko iš Lenkijos ąžuolo. Numetė savo sėklą ir Latvijoje. Gal. Aha, čiuoški virš. Išprotėjėlių, tu dėl tų pirdų. Kelintą kartą sustojom, kai sakėm, kad jau viskas varom namo ir niekur nesto. Ten, čia buvom. Ten lipom į stulpus. Lėlės, pilis, motociklas ir dabar šitas. Tai čia ketvirtas? Tik tai. Nu, varom pažiūrėti. Oi, koks jis nestabilus. Čia atsargiai kokie rankturiai viniuoti. 10. Blet. Sustabdė mus policija. Bet sakė, kad nebaus. Bet tik patikrins dokumentus. Bet jau ir tokia neramybė.